Kai kurie iš jų gyvena prieblandoje, o kai kurie ir visiškoje tamsoje. Tačiau jie beveik vieningai tvirtina esą laimingi. Jų garbei nekartą skambėjo Lietuvos himnas, rankas jiems spaudė net šalies prezidentai. Šios dienos mūsų herojai – auksinės Lietuvos aklųjų riedulio, arba trumpiau golbolo rinktinės nariai. Vyrai, kurie 2 triumfavo pasaulio čempionatuose, 2 buvo geriausi Europos pirmenybėse, o iš Sidnėjaus ir Pekino parolimpinių žaidynių grįžo su sidabru. Dabar, nenumaldomai artėjant parolimpiadai Londone, jų tikslas vienas – auksas. Tai yra svajonė. Ta svajonė mums yra, kas be kalbėtų, kaip įsivaizduotų, ta prasme, arba mums tos medalius dažniausiai kabina anksčiau laiko, kaip sakytų, gal nespauskit komandos ar kažką tai tokio. Mes tiesiog jaučiam, kad mes gal turėtume būti verti to aukso. Arba mes tiek darbo įdedam, kad mes norim jaustis, kad mes esam arti arba norim būti arti jo. Ir tai kažkuria prasme mums svajonė, kaip ir 3 kartas. Ir tiek, kad kartais, kad ir tas kamuolys pasikeitė. Pagalvoju kažkuria prasme, gal nesėkmė tai yra. Bet galvoju, kad nieks gal mūsų nesustabdys. Tiesiog dirbkim, nesimėtikim į pašalinius dalykus, tiesiog susikoncentruokim į tą, kad ta svajonė virstų realybę. O kamuolys yra apvalus, mes niekas nesam apdrausti nuo nesėkmių. Tiek gyvenime, tiek sporte. O jeigu bijosim, tai kam tada ruošti? Svajonės link šiuos tvirtus žmonės nori palydėti ir bėdų turgus. Žinodami, kad lėšų neįgaliųjų sportų Lietuvoje visuomet atseikėjama gerokai per mažai, mes juos susiradome patys. Tarkim, teko bendrauti su ukrainiečiais, tai jie už tai vien, kad yra kandidatai į rinktinę, jie už tai, kad vien kandidatai patenka į rinktinę, jie gauna ten, kaip jie giriasi, kas mėnesį po $1000. Tai maždaug, manau, apie 2000 litų su pusė. Tai vien už tai kandidatai, o jau nekalbant, kad yra pasiruošimui atskiri pinigai, premijos, stipendijos yra prilyginamas sveikųjų sportui. Net ir užklaustas apie nuoskaudas atsijimant, švelniai tariant, kuklias premijas, vienas iš Lietuvos rinktinės senbuvių, Genrikas Pavliukenecas, išlieka orus. Anot jo, lėšų Lietuvoje trūksta visiems sportininkams, ne tik neįgaliesiems, bet ir sveikiesiems. Kita vertus, kovos sūkuryje net minčių apie atlygį nebūna. Važiuoji atstovauti Lietuvą, važiuoji iškovoti aukso medalį ir tu apie tas premijas, stipendijas, apie nieką negalvoji. Tiesiog jas pamiršti tam, iki tol, kol jas tave pakviečia į Kūno kultūros sporto departamentą ir įteikia tas premijas, iki tol tu jas pamiršti. Apie tai net negalvoji, net nesvajoji, nes tu ruošiesi Londonui, tai yra didžiulis olimpiadai, didžiulis yra turnyras, tai yra, sunku apsakyti žodžiais, tai yra išties įspūdingas sporto renginys ir vien į jį patekti, tokiai kaip Lietuvai, manau, kuri mažytė valstybė, sakykime, pasaulyje ir kai yra iškeliama Lietuvos vėliava ir skamba Lietuvos himnas, tikrai kažkokie tai yra, neapsakoma, kažkokie tai apima, nežinau, palaima, sakykime, nežinau, net virpuliukai per kūną eina, kaip stovi apdovanojimo ir su aukso medaliu ir klausaisi ir dainuoji Lietuvos himną. Tai yra, iš ties jautiesi, kad dabar aš tikrai esu stiprus, aš dabar esu reikalingas Lietuvai, man garbė atstovauti Lietuvą, man garbė girdėti ir matyti vėliavą. Genrikas savo turtingoje kolekcijoje turi net 10 medalių, iškovotų paties aukščiausio lygio varžybose. Daugelį jų sportininkas išrinktas geriausių žaidėjų. Vėliau pagerbtas valstybiniais apdovanojimais Lietuvoje. Malonu būti pastebėtam, neslepia Genrikas. Tačiau tikroji laimė yra ne čia. Laimė tai yra turėti šeimą, turėti darbą, o iki pilnos laimės trūksta to auksinio medalio.
Tai vat, aš manau, kad po Londono turėsim pilną jau rinkinį ir laimės, ir medalių. Genrikas turi 2 seseris ir brolį. Visi jie puikiai mato. Jam vieninteliam skirta regėti tik šešėlius. Mama mane pagimdė per anksti, 8 nėštumo mėnesyje. Gal tai buvo lemtinga, svarsto vyras. Jeigu žmogaus regėjimas yra 100%, tai mano maždaug yra 1%. O jeigu čia kokiais daiktais, nežinau, metras, pusantro maždaug atstumas yra. Tas iki 3 metrų priklauso nuo daikto dydžio. Nors aš beveik nematau, neturiu problemų, netikėtai tvirtina Genrikas. Na, nebent 4 metų dukrelė nubėga į šalį ir negaliu prisišaukti. Tačiau ji jau ūgtelėjo, tad ir čia sunkumai baigėsi. Svarbiausia, kad dukrytė puikiai mato, net akinukų kaip mamai jai nereikia. Draugė su Genriku ne tik sportuoja, bet ir Lietuvos aklųjų bibliotekoje dirba ir kitas Lietuvos rinktinės narys Arvydas Juchna. O kada jūs praradot regėjimą nuo mažens? Galima sakyti nuo vaikystės. Kaip būtų paradoksalu, galbūt juodas humoras, bet gal ir gerai, kad nuo vaikystės, todėl kad aš palaipsniui, net nesuprasdamas to, būdamas mažas, kad aš prastai blogai matau, aš adaptavausi. Aš prisitaikiau prie aplinkos, prie tos, kur gyvenu, persikėliau po to į kitą aplinką, aplinka ta keitėsi. Ir aš išmokau tiesiog su tuo gyventi ir dabar man nėra tai problema, man tai ne problema. O, sakykime, pažįstu keletą atvejų, tokių, sakykime, skaudžių, kai žmogus praranda regėjimą staigiai. Na, tai yra, sakykime, po kažkokio autoįvykio ir staigiai kitą dieną nieko nemato. Tokiam žmogui reikalinga apskritai reabilitacija. Jis faktiškai iš naujo turi pradėti mokytis vaikščioti, apsitarnauti. Ir taip toliau. Faktiškai gyvenimas prasideda iš naujo. Mano atveju viskas buvo palaipsniui ir aš negaliu pasakyti, kai buvau mažas vaikas, aš nesupratau, kad aš blogai matau. Einate ir į kiną ir į teatrą, žinau? Taip. Nes aš jaučiuosi, aš nesijaučiu išskirtinis ir tas, kuris negalėtų naudotis gyvenimo teikiamais malonumais. Viskas tik skiriasi tik tiek, kiek aš sugebu iš to paimti, kiek aš galiu įsisavinti. Nes, sakykime, kai kurie kolegos ir juokiasi. Sako, eini į filmus, sako, bet kaip keistai, dažniausiai eini į 3D. Na, sako, tai man jie labiausiai patinka. Arvydas šeimoje nemato vienintelis, tačiau negalia jam nesukliudė baigti bakalauro studijų ir tęsti mokslų magistratūroje. Prieš metus vedė, žmona studijuoja doktorantūroje. Vakariai užsidaro savo kambaryje, aš savo ir abu mokome, sako vyras. Aš vadovaujuosi iš esmės tokia posakiu. Tai, kas mūsų nenužudo, tas mūsų stiprina. Na, maždaug taip perfrazavus, aš tiksliai nepacituosiu. Tai iš esmės taip ir yra. Na, mano tėvai yra sakykime, iš provincijos, iš Švenčionių rajono. Ir į mokyklą į Vilnių aš atvažiavau būdamas 8 metų ir čia gyvenau bendrabutyje mokyklos. Grįždavau pas tėvus retai, savaitgaliais. Pradžioje, aišku, pradinėse klasėse kas 2, kas 3 savaitės, vėliau tas laikotarpis vis ilgėjo ir galų gale, kai aš dabar jau esu daugiau nei 20 metų gyvenantis Vilniuje, galiu drąsiai vadintis Vilniečiu. Ir, nežinau, tiesiog, tai buvo gyvenimas ir galbūt tėvų padaryta įtaka auklėjimo kažkokios tai, sakykime, tokios pastangos, kažkokios tai įdiegta, sakykime, auklėjimo, tai kad tai, ką pasidarysi, tą ir turėsi, kaip pasiklosi, taip išmiegosi. Na, tai, sakykime, aš vėlgi to ir siekiu, kad ir koks, sakykime, aš esu kitų akimis, bet aš noriu gyventi pilnavertį gyvenimą ir aš to siekiu. Po darbo į treniruotes kasdien skuba ir Marius Zibolis. Jau 22 metus Lietuvos rinktinėje atstovaujantis sportininkas tikina, kad būtent šis sportas jam padėjo susirasti draugų, praplėtė akiratį. Juk apvažiuotas jau beveik visas pasaulis. Nuo 13 metų, kaip sakiau, apakau ir tada pasikvietė į golbolą žaisti.
Anksčiau vieną akim tai nemačiau, kitą tai mačiau, pakankamai, kad, pavyzdžiui, galėčiau vienas. Ten ir po miestą važinėti, visur galėčiau vienas tvarkyti. Bet ir paskui tokia trauma atsitiko ir praradau ir tą regėjimą. Ir dabar visai nematote? Visai, ne šviesos, ne. Taip jau buvo lemta ir viskas, kad čia. Pradžioj tai labai sunku buvo, kol pripratau. Net ir toj pačioj mokykloje vaikščiodavau anksčiau, tai matydavau, o paskui apakau, tai truputį baisu buvo. Na, bet aš tai kažkoks nenorma, kaip buvau, tai greitai prisitaikė. Marius, kaip ir kiti jo komandos draugai, tvirtina, kad labai nemėgsta, kai jo kas nors gailisi. Aš savarankiškas, vienas gyvenu ir puikiai susitvarkau, tvirtina vyras. Iki 13 metų mačiau, todėl puikiai įsivaizduoju, kaip atrodo medžiai, žolė. Kur kas sunkiau tiems, kurie nėra to regėję. Viską sutvarkau vienas. Ir valgyti tai toks biškį tinginys gaminti nelabai. Bet tvarkytis tai viską sutvarkau pats, be kitų pagalbų. Bet daiktai turi turbūt labai griežtą savo. Ai, tas tai jo, nemėgstu, kai kas nors tvarkamas mane padarytų, nes susidedu pagal save, viską žinau, kur kas yra. Jau nepakeščiau, jeigu kas pertvarkyti. Kada tu nuolatos su jais būni, tampi komanda, tu tiesiog net nepastebi, kad kažkas tau į apyrankį įsikibęs, kad kažkas kažkieno žvilgsniai žiūri, kad čia vyras įsikibęs į tave. Ir tiesiog tu jau to nebejauti. Čia tavo darbas, mes einam kaip komanda, mes esam šeima, mes visi kartu valgom, kartu vaikštom po parduotuvės, kartu vykstam į rungtynes ir tai ir yra ta tikroji komanda, komandinė dvasia. Yra malonu, sakykime, dalyvauti varžybose, yra malonu kovoti. Na ir kaip turbūt mano kolega minėjo, tai yra neapsakomas jausmas, yra kai, sakykime, tu užlipi ant pakilos, tau yra kabinamas medalis. Tai yra tiesiog, tai kiekvieną kartą tas momentas yra vis kaip naujas. Prie to nėra priprantama.